Taip, tai pirmiausia, jeigu aš pasirodysiu apsiblausęs, tai gali būti todėl, kad aš vakar ėjau žiūrėjau to meteorų lietaus, kuris matėsi net Vilniui ir už miestė turėjo būti dar geriau. Bet kuriuo atveju, kiekvienas iš mūsų kada nors gyvenime yra sustojęs po atviru dangum naktį, kai buvo giedra ir pasižiūrėjęs. Ir matėm tas žvaigždes, galbūt buvom pakerėti jų grožio, bet klausimas yra tas, ar mes matėme viską, ką jos turi parodyti. Ką aš turiu omenyje, tai yra, kad kiekviena žvaigždė yra didžiulė saulė. Kai kurios truputį mažesnės nei mūsiškė, kai kurios didesnės, kai kurios tokios didžiulės, kad mūsų saulytė atrodo tarsi dulkelė lyginant su jomis. Bet kiekviena žvaigždė, bent jau tos standartinės, tai yra nemirusios, vykdo tokį procesą, kuris vadinasi branduolių suliejimas, branduolinė sąlaja, branduolių sintezė ir panašiai. Jo metu žvaigždės, kurios yra sudarytos iš vandenilio, kuris atsirado visatos pradžioje, tą vandenilį sujungia ir tą gali padaryti dėl labai aukštų temperatūrų, kas standartiškai nėra įmanoma žemės sąlygom, išskyrus visokios vandenilinės bombos ir panašiai. Ir šitas, kaip pasibaigė tas kuras, vandenilis, tuomet žvaigždės ima jungti helį, į kurį sujungia vandenilius, į anglį, tuomet anglį į deguonį ir taip toliau, kol pasiekiama geležis. Ir geležis yra žvaigždės mirties signalas. Kai geležis yra susintetinama, pagaminama žvaigždės viduryje, tada žvaigždė, kaip sakiau, miršta. Jinai sugriūna ant savęs. Jos gravitacija laimi prieš tą spinduliavimą, kurį sugeneruoja tas sintezė. Ir tuomet ta žvaigždė pasidaro tokia tanki, kad laikinai, labai trumpą laiką gali pagaminti sunkesnius elementus nei geležis. Ir tada jinai sproksta. Ir akimirkai sužimba ryškiau negu visa mūsų galaktika. 400 milijardų kitų žvaigždžių. Ir šitaip po visą visatą pasklinda visi kiti elementai, iš kurių gali formuotis, kaip sakė mano tas anotacija, kitos žvaigždės, planetos, gyvybė, mes. Ir iš tikrųjų, kai apie šitą pagalvoju, man norisi pagriebti žmogų gatvį ir sakyti, ar girdėjai, mes iš žvaigždžių, kaip Neil deGrasse Tysonas pasakė, mes esam žvaigždžių dulkės. Tai kitą kartą, kai atsidursit naktį po giedrų dangum ir geriausiai ne miestą, sustokit akimirkai, užverskit galvą, paspoksokit, pamatykit daugiau. Tiek, ačiū.